Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Aštuntfinalio top 10 į tavo galvą ima raustis. Dešimta vieta susirena Steponas Žilakauskis. Dueto darbas lakoniškas ir glaustas. Nojus Vaivada ir Matas Mačiauskas. Pasižymintis gera uoslė ir solidžių balansų Vilkaviškyje Joshua Narsas antruoju šansu. Dar vienas duetas energijos įpūtęs Arnas Adomavičius ir Artūras Vilutis. Prie geros gynybos greitas puolimas užsikūręs Čelkos blokas Januševičiaus duris. Matėm jo dėjimą, šį kartą jo gera gynyba, Matas Mačiauskas kamulį pučia kaip trimita. Nors galiausiai jis nesugadino šventės Kretingos, Nedas Raupelis vaikus verčia griebtis už galvos. Į laikrodį pažvelgęs rankovės atsiraitęs per mažiau negu sekundę Modestas Babraitis. Lyga šįmet turės naują čempioną, nes Mantas Ruikis užbaigė Žalgirio sezoną. Pirmam jų mūšį durklas meigė Mindaugas Stašys, ar veteranai dar vieną stebuklą parašys? Visiems vaizduotė virpina tuščias paskutinis lapas, laukia prieš akis ketvirtfinalio etapas. Seven bet – lažybos. Seven bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. Sugrįžk į universitetą. Rankšlaščiai, bambukas, medvilnė, šukuotinė medvilnė, didelis asortimentas. Nostra tekstilė jūsų namams. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Rankšlaščiai, bambukas, medvilnė, šukuotinė medvilnė, didelis asortimentas. Nostra tekstilė jūsų namams.
apsikeitė rezultatyviomis atakomis rinktinės. Jo! Nelikant atsarginių suolelio, ant Gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gerą penktadienio vakarą, tikro lietuviško krepšinio gerbėjai. 7bet NKL jūs kviečia į Šakius. Ir čia jėti sukryžiuos dvi karingiausios lygos komandos. Šakių Vytis VDU priima Jurbarką Karį. Lietuviškas Vytis prieš lietuvišką Karį. Tokios pagal bent jau pavadinimus yra kovingos komandos. Na ir ne tik pavadinimais jos atspindi savo kovingumą. Kol kas dramatiškai klostosi šį NKL, 7bet NKL ketvirtfinalio serija. 2-1 pirmauja Jurbarkas Karys, bet labai atkakliai klostosi visi mūšiai. Pirmajame mače Jurbarke prireikė net pratesimo ir ten Vytis svečių arenoje po pratesimo 116-115 fantastišką rezultatyvumą pademonstravo abi ekipos. Ir Vytis išsivežė vertingą pergalę. Ten Deividas Kumelis išplėšė pergalę ir tapo tų rungtynių didvyrių Vyčio ekipos atakuojantysis gynėjas. Na, o antrosiose rungtynėse Šakiuose jau jurbarkiečiai parodė savo raumenis. Ir 95-85 jie aukštai iškėlė savo vėliavą, grįžo į namus. Ignas Juškevičius, Kario vidurio polėjas, surinko 25 naudingumo balus ir buvo tikras karvedys tose rungtynėse. Na, o trečiajame mače, vėlgi Jurbarke, jau Karys apgynė savo teritoriją 104-92 ir ten Karolis Kokoška, 28 balus surinkęs Jurbarko ekipos polėjas, tapo vedliu tame mače. Taigi serijoje 2-1 pirmauja Jurbarkas Karys ir šiandien gali padėti galutinį sezono tašką jurbarkiečiai Šakių Vyčio komandai. Vytis VDU neturi teisės pralaimėti, nes serija tik iki 3 pergalių atitinkamai ir iki 3 pralaimėjimų. Aštuntfinalyje Vytis VDU įveikė Vilniaus rytą gan atkakliose rungtynėse. Tiesa, serija truko trumpiausiai įmanoma laiką. 2-0 laimėjo Šakių Vytis VDU, bet ir ten prireikė pratesimo, taip kad gerokai nuvarginti yra Vyčio ekipos žaidėjai atlaikę tokį rungtynių maratoną. Aštuntfinalyje 88-80 ryto dubleriai krito nuo Šakių Vyčio VDU, o antrajame mače Vytis VDU žaidė pratesimą ir įveikė Vilniečius jau po papildomo kėlinuko. 110-100, taip pat labai rezultatyvios rungtynės. Ir Šakių Vyčiui neatsitiktinai teko pradėti savo kelią iš taip toli, nes jie reguliariajame sezone užėmė penktąją vietą ir liko per laiptelį nuo to laimingojo ketvirto, kuris žengė tiesiai ketvirtfinalį, praleido aštuntfinalį ir galėjo ramiai tausodamas jėgas ruoštis lemiamoms sezono kovoms. Tuo tarpu Šakių komanda finišavo penkta ir pritrūko vos vieno žingsnelio
Jurbarkas užėmė ketvirtąją kaip tik poziciją ir to pakako, kad tiesiai keliautų į ketvirtfinalį. Na ir vėl nežinau, ar ta pauzė buvo į gerą Jurbarkui Kariui. Aišku, čia daug patyrusių žaidėjų ir galbūt patausuoti jėgas po sunkaus, tiksliau sezono, taip, po reguliaraus sezono sunkaus. Gal ir ne pro šalį, bet vis dėlto šiek tiek atrodė įsimušę iš įprasto ritmo jurbarkiečiai ir po pratesimo pralaimėjo pirmasias rungtynes. Taigi startiniai komandų penketukai. Aikštės šeimininkų sudėtyje 10-asis numeris Deividas Kumelis, 12-asis Augustinas Mikštas, 22-asis Titas Januševičius, Gabrielius Čelka, 24-asis ir 31-asis Eimantas Žilius. Jurbarkas Karys į aikštę metė tokią sudėtį. 7-asis numeris Lukas Žukauskas, 9-asis Tomas Delininkaitis, 11-asis Ignas Juškevičius, 12-asis Mintautas Bulanovas ir 17-asis Karolis Kokoška. Karolis Kokoška dabar su kamoliu, graži jo verpstė ir kaip išsisuka kamolys iš krepšio. Šeimininkų atsakas netaiklus ir jų metimas. Pragariškas triukšmas čia Šakių sporto centre. Jį kelia ne tik šeimininkų sirgaliai, bet ir didžiulis desantas atvykęs iš Jurbarko. Maždaug 50 gal sirgalių čia atvyko iš Jurbarko. Ir netaiklus Igno Juškevičiaus šūvis iš toli. Žukauskas. Gudriai žaidžia Kumelis tiesiai į Igną Juškevičių, jau išskriedamas iš už aikštės ribų. Šveitė kamuolį, nebeturėjo jokio adresato, tad metė į varžovą ir išsaugojo kamuolį Deividas Kumelis. Augustinas Mikštas suka dabar savo derinį šeimininkai. Gabrielius Čelka užstrigo Tomo Delininkaičio gynybos pinklėse ir provokuoja pražangą. Jurbarko Kario snaiperis pirmoji Vyčio VDU pražanga. Na jau daug šį sezoną kalbėta apie veteranų fenomeną Jurbarko Kario ekipoje. Bus proga pakalbėti turbūt ir šiandien, nes jie patys apie tai verčia apie save priminti. Na ir matysime, kuris iš jų šiandien pasirodys geriausiai. O tuo tarpu Ignas Juškevičius, naudingiausias Jurbarko Kario žaidėjas. Nėra jis toks jau veteranas, 32 metų. Galima sakyti, dar pati krepšininko branda. Provokuoja dabar varžovų pražangą. Ir jau dusikius taisyklės pažeidė šeimininkai. Juškevičius stoja prie baudų metimo linijos, metamos baudos. Pirmasis metimas taiklus. Antrasis taip pat. 2-0 priekyje Jurbarkas Karys. Na, prieš rungtynes teko šnekėtis su šeimininku, vyriausiai treneriu Eriku Kučiausku, praeitėje buvusiu žinomu LKL krepšininku. Na, jis pažymėjo, kad tarsi labai kažko ypatingo Jurbarko Kario komanda ir neturi. Štai Gabrielius Čelka atsidaro savo sąskaitą kartu ir šeimininkų taškų kraitį. Dabar koks gynybos epizodas iš Gabrieliaus Čelkos. Visiškai užspaudė jis Bulanovą ir pasiaukojamai skrido už aikštės ribų. Kitas Januševičius ir taip, skiriamas kamuolys galiausiai Vyčiui VDU. Taigi pažymėjo Erikas Kučiauskas šiek tiek kaip ir besibaiminas varžovo, bet nėra ko prarasti, reikia kautis ir tiek. O tuo tarpu pirmiausiai išreiškė susižavėjimą tą veteranų indėlių ir protingų gudrių žaidimų, taupant resursus, kada reikia atiduodant visą energiją, demonstruojant savo patirtį bei meistriškumą. Ir tikrai nelengva tvarkytis su tokiu varžovu, kurio patirties turbūt bent jau dviejų krepšininkų, Delininkaičio ir Mindaugo Lukauskio, užtenka tiek, kiek turi visa Jurbarko Šakių Vyčio komanda. Tomas Delininkaitis iš toli.
Ir 5-3 priekyje svečiai. Čia pat Augustinas Mikštas atsako dvitaškiu. Žukauskas. Juškevičius imituoja užtvarą ir nusimeta kamuolį ant perimetro stovėjusiam Mindaugui Lukauskiui. Jurbarkas Karys, bet šiuo metimas prie pro šalį. O čia greita šeimininkų ataka ir Augustinas Mikštas. Antrasis jo dvitaškis iš eilės, 7-5. Tomas Delininkaitis. Karolis Kokoška. Vėl ant perimetro laisvas dabar varžovų kapitonas Lukas Žukauskas, o čia pat Mindaugas Lukauskis. Labą dieną, sako jis savo gerbėjams atvykusiems iš akius ir smeigia taiklų tritaškį. Kumelis bando žaisti vienas prieš vieną prieš Luką Žukauską. Izoliacijos momentas specialiai paliktas vienas prieš šiek tiek fiziškai silpnesnį varžovą ir bandė įveikti pasinaudodamas savo galingų stotų. Deividas Kumelis varžovo gynybą išprovokavo pražangą. Šakių Vyčio ataka. Mikštas su kamuoliu išleidžia jis metimui komandos draugą, bet Deividas Kumelis daro polėjų darbą, būdamas pats žemiausias ko gero žaidėjas aikštėje. Deividas Kumelis iš po krepšio gražina persvarą šeimininkams 9-8. Mindaugas Lukauskis, Karolis Kokoška, Tomas Delininkaitis imituoja metimą, nusimeta Kokoškai ir pastarasis šauna iš dvitaškio, vis tik minė tritaškio liniją. Ir nieko nelaukdamas, čia pat tritaškis mėgė Titas Januševičius. Na ko jau ko, bet šio vaikino negalima palikti laisvam perimetro. Reikia itin atidžiai gintis prieš šį snaiperį, nes taikliausia Šakių Vyčio vadovų rankelė priešais jūs ką tik atsižymėjo taikliu tolimu šūviu. Čia pat pažeidė taisyklės Titas Januševičius. Pirmoji jo asmeninė pražanga. Karolis Kokoška priima kamuolį. Braunas jis prieš kur kas fiziškai galingesnį, bet gerokai turbūt lėtesnį Augustiną Mikštą. Ir koks blokas. Žilius dabar pučia varžovo metimą. Išrašo stogą Ignui Juškevičiui. Na, nėra labai aukštas vidurio puolėjas Ignas Juškevičius. Vos 2 metrai jo ūgis. Na ir tikrai įmanoma pakovoti su jo gynyboje. Pražanga įrašoma Deividui Kumeliui. Na, šiandien ribotas Jurbarko kario žaidėjų pasirinkimas. Nežaidžia šioje serijoje vienas pavojingiausių Jurbarko kario ginklų Aidas Kavaliauskas. 28 metų žaidėjas, jis yra geriausias visos lygos asistentas, atliekantis vidutiniškai po 7 rezultatyvius perdavimus kiekvienose rungtynėse. Ir jeigu gerai pamenu, kryžminiai kelio raišiai berods yra pažeisti Aidui Kavaliauskui, deja padėti į savo komandai negali, taip pat teko šnekėti su juo. Na, o Kumelis 2+1, jo galingas reidas. Na, reiks imtis priemonių, nes Žukauskas akivaizdžiai nesusitvarko su fiziškai galingesniu varžovu. Ir Lukas Žukauskas čia pat sėdasi ant atsarginio suolo. Vietoje jo žengia į aikštę Mintautas Bulanovas. Jam dabar teks stabdyti įsisiautėjusi Deividą Kumelį. Taiklus šis žaidėjas. 28 metai, 1,88 cm, tokie yra Deivido Kumelio duomenis.
Pagal rezultatyvius perdavimus jis yra trečias NKL pirmenybėse. 6,3 rezultatyvius perdavimo, bet matome, kad ir pats gali užsibaigti ataką Deividas Kumelis, o čia Juškevičius savo stichijoje pats meta, pats atsikovoja kamuolį ir pats taiso savo metimą. 15-12 priekyje šeimininkai. Graži verpstė Kumelis prieš Dalininkaitį. Na ir toks vaizdas, kad Dalininkaičiui nereikia tos fizinės jėgos, bet sugeba jis stabdyti gudriai užsiimdamas poziciją Deividą Kumelį, bet niekas nepasaugo Augustino Mikšto ir pastarasis pelno dar du taškus. Lukauskis prašo Juškevičiaus užtvaros ir Juškevičius apgauna varžovus, tarsi bandė statyti užtvarą ir staigiai nėrė žemyn po krepšiu. Ir iš po krepšio jau pasintė dvitaškį. Karolis Kokoškas kodžia į greitą polimą. Virsto jau pozicinių polimų šį Jurbarko kario ataka. Juškevičius labai gudriai išnaudoja korpusą. Pasistumė pietimi Augustiną Mikštą ir užsibaigė šią ataką. 17-16. Tik minimali šeimininkų persvara. Augustinas Mikštas ant perimetro ir netikslus vidurio polio šūvis. Na, neturėtų stebinti tokie Augustino Mikšto metimai. Jo vienas iš ginklų yra tolimi metimai, nepaisant to, kad jis yra vidurio polėjo funkcijas atliekantis Šakių Vyčio žaidėjas. 2 metrai ir 3 centimetrai, bet galingas sudėjimas leidžia jam atstovėti po krepšių kovoje su varžovų aukšta ūgiais. Na, o riešą turi jis smagų. Taip pat tampa kartais labai grėsmingų ginklų jo tolimi šūviai. Tokį galingą vyrą nustumti nuo perimetro yra labai sudėtinga. Na, o tuo tarpu Ignas Juškevičius, Mikšto oponentas, tiesioginis oponentas, renkasi taškus nuo baudų metimo linijos. Lygina rezultatą Jurbarkas Karys. Ir antras Juškevičiaus metimas. Vidutiniškai po 20,5 balo renka Ignas Juškevičius ir naudingiausių lygos žaidėjų sąraše užima ketvirtąją vietą. Na, už dar tebetesiančių sezoną yra antras visoje lygoje, o čia Žiliaus prasiveržimas. Niekas nesugeba pamaišyti šiam Vyčio VDU polėjui. 2 taškai ir pražanga. 19-18 ir dar vienas baudos metimas. Karolis Kokoška pažeidė taisyklės. Pirmoji jo pražanga. Ir taiklus metimas. Eimantas Žilius pildo savo taškų sąskaitą. Netgi tiksliau atsidaro ją. Jau 5 pražangas yra atlikę pirmajame kelinėje Vyčio VDU krepšininkai ir kiekvienas taisyklių pražydimas bus baudžiamas 2 baudų metimais, arba 3. Mintautas Bulanovas. Tomas Dalininkaitis 2-2 bandė žaisti su Juškevičiumi, dabar gauna kamuolį Juškevičius po krepšiu ir netaiklus, sudėtingas jo metimas per varžovų rankas. Kumelis, visiškai laisvas Deividas Kumelis, na, bet ir turbūt neveltui. Labai jau netikslus jo šūvis, ko gero atiduoda dabar tritaškį metimą Kumeliui Jurbarko krepšininkai. Bet visa bėda, kad nesukovoja po krepšiu. Po lenta kamuolius renkasi Augustinas Mikštas. Ir jau 7 jo taškas. Sužaista vos 7,5 minutės, o Mikšto taupyklė jau 8 taškai. Labai rezultatyvi pradžia šiam vidurio polėjai. Greita
Jurbarko komandos ataka. Bulanovas ieško sprendimo čia Juškevičiui. Labai sudėtingas perdavimas tarp dviejų varžovų. Atsidūrė vidurio polės ir nesugraibė kamulio. Mikštas prieš Bulanovą bandė centruoti, bet ūgio pranašumu nepasinaudojo. Išmušė kamulį jam Jurbarko kario krepšininkai. Motiejus Maziliauskas, 42-asis numeris kario sudėtyje. Lukauskio šūvis netikslus, bet Maziliauskas griūdamas kaunasi dėl kamulio. Buvo arti to, kad atsikovotų jį. Ir Kumelis į savo stiprią dešinėje pusę, dešinėje ranka ir 24-18 minutės per traukėlę. Septyni bet lažybos, septyni bet kazino, lošimo automatai, kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Baigėsi pasitarimas Šakių sporto centre. Šeimininkai kol kas priekyje, 24-18. Kol kas jų gretose Deividas Kumelis ir Augustinas Mikštas veda savo komandą į priekį. Mikšto sąskaita 8 taškai, Deivido Kumelio 7. Mintautas Bulanovas. Lukauskis. Maziliauskas ir vėl, na, labai jau sudėtingi perdavimai Juškevičiui tenka griūnant tiesiog bandyti sugauti kamuolį, bet Juškevičius dabar iškelia nykštį dėkodamas jaunesniam komandos draugui. Matyt, vis dėlto galvoja, kad pats galėjo spėti prie šio perdavimo. Pagirtinas savikritiškumas. Kumelis buvo nusižiūrėjęs adresatą perdavimui, bet pasitraukė iš tos vietos, kur stovėjo Nojus Lebinskas. Nojus Lepskas ir kamuolys nuskriejo tiesiai žiūrovams. Oi, kaip dabar griūna Mintautas Bulanovas, koks spaudimas. Agresyviai gynasi iš akių Vyčio VDU krepšininkai ir priverčia pažeisti taisyklės Vyčio, atsiprašau, kario krepšininkus. 8 sekundės, per kurias nesugebėjo išeiti į varžovų aikštės pusę. Na, labai pagirtina ir agresyvi Šakių Vyčio gynyba. Kumelis. Paskutinė pirmojo kėlinio minutė prasidėjo. Metimas iš toli ir 3 taškai. Rokas Mačiulis šveičia pirmąjį tritaškį, 27-18. Čia pat Tomas Delininkaitis grįžta ant parketo, sėdasi ant atsarginių suolo Motiejus Maziliauskas. Na ir vėl Šakių komandos presingas. Dabar jau pamažu atitraukinėja šeimininkai, bet čia pat vėl suaktyvėja gynyba. Na, tokiais pliūpsniais bando išbalansuoti Jurbarko komandos puolimą, sutrikdyti varžovų veiksmus. Juškevičius šįsik, ai, koks blokas, oi. Gabrieliaus Čelkos avialinijos tiesiog nušlavė kur kas aukštesnio oponento metimą ir prašo keitimo. Ignas Juškevičius be abejo ne dėl šio apmaudaus epizodo, tiesiog jau ir pavargo Jurbarko kario vidurio polėjas, o jį keičia
15-asis numeris Vytautas Šarakauskas. 40 skaičius galioja jo amžiui. 42 metų veteranas Vytautas Šarakauskas pasirodo ant parketo. 2 m 3 cm šio vidurio polėjo ūgis ir svarbiausia milžiniškas patyrimas. Vyčiui vadau lieka kelios sekundės atakai, Čelka iš toli ir taiklus Gabrielius Čelka, ką tik pasižymėsi spūdingų stogų. Aidi sirena skelbianti apie pirmojo kėlinio pabaigą, 30-18, pirmąjį ketvirtį laimi šeimininkai, na ir porą minučių atsikvėpti. Septyni bet lažybos, septyni bet kazino, lošimo automatai, kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria, susitarę su gamta. Gintaro baldai, oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. Sugrįžk į universitetą. Patalinė, drobė, satinas, mako satinas, premium kokybė, Nostra, tekstilė jūsų namams. Septyni bet, lažybos, septyni bet kazino, lošimo automatai, kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Po pirmųjų 10 minučių kovos ketvirtajame ketvirtfinalio serijos mače Vytis VDU priekyje 30-18. Na ir labiausiai kol kas į akis krenta Jurbarko Kario ekipos klaidos. Dvigubai dažniau nei varžovai klysta svečiai. 6-3 pagal klaidas Jurbarko komanda neigiamai pirmauja. Na ir taip pat šlubuoja dvitaškių pataikymas svečių gretose 40% tik metimo pasiekė iš vidutinio nuotolio tikslą. 10 dvitaškių, 4 pataikyti gi šakių Vyčio pusėje iš 10 metimų net 7 pasiekė tikslą, 70% pataikymas iš vidutinio nuotolio. Taip pat ir tritaškius labai taikliai smaiksto šeimininkai, pripratę prie savo lankų ir savo salės. 50% tolimų šūvių, 4-3.8 pasiekė tikslą. Jurbarkas Karys pataikė tik trečdalį savo tolimų šūvių. Kalbant apie individualius pasirodymus, Ignas Juškevičius svečių gretose 10 taškų. Jis yra rezultatyviausias ekipos žaidėjas. Na, o šeimininkų gretose Augustinas Mikštas 8 taškai, Deividas Kumelis 7 ir Gabrielius Čelka įspūdingai sužaidęs pirmojo kėlinio pabaigą 6 taškai. Matote šokėjų, jaunųjų šokėjų šakių sporto centre pasirodymą. Parengė tikrą krepšinio šventė šakių Vyčio VDU klubas čia savo sirgaliams, taip pat ir gerbėjams atvykusiems iš Jurbarko. Na ir šiek tiek užsitęs šios rungtynės dėl šių meninių pasirodymų, bet vėlgi galima suprasti, kad na nežinia, ar teks galimybė dar šį sezoną grįžti į šakius Vyčiui VDU. Priminsiu, pralaimėjimo atveju jiems sezonas jau baigtųsi, ko jie, žinoma, labai nenori.
Kumelis tapšnuoja savo per galvą ir rodo derinį sutartą ženklą. Metimas iš vidutinio nuotolio tikslo nepasiekė. Kajus Leliukas aikštėje pasirodęs 13-asis. Vyčio vadovų numeris prašovė pro šalį. Pražanga. Kajus... Ne, 18-asis numeris Nojus Lepskas pažeidė taisyklės. Pirmoji Vyčio vadovų pražanga. Šarakauskas, Kokoška, prie perimetro Šarakauskas bando pabėgti nuo savo oponento, bet tiesigavo dabar derinys Jurbarko ekipai, teks viską kartuoti iš naujo. 6 sekundės lieka iki atakos pabaigos, reikės greito sprendimo. Ohoho, kaip Lukauskis dabar per visą aikštę skersai permetė kamuolį. Delininkaičiui rizikingas perdavimas, bet geras sprendimas, tiesa nepataikė Delininkaitis dabar iš vidutinio nuotolio. Ir čia pat Lukauskio gynybinis epizodas, bet Šakių Vytis vėl gausina savo taškų sąskaitą. Nojus Lepskas, 2 taškai ir pražanga, 32-18. Pirmieji Nojaus Lepsko taškai. Ir nepataiko baudos metimo Nojus Lepskas, bet čia pat atsikovoja kamuolį šeimininkai. Nesėkmingas jų antpuolis. Mindaugas Lukauskis, 2 taškai ir pražanga. Na, tiesiog nesulaikomas dabar 44 metų veteranas. Įsibrovė į šeimininkų gynybos gilumą ir su kontaktu užsibaigė šią ataką Mindaugas Lukauskis. Na, kaip ir minėjo Erikas Kučiauskas, Vyčio vadovų vyriausiasis treneris, kada reikia Jurbarko komandos veteraną įmas iniciatyvos, nesiplėšo be reikalo, bet kai įmasi, tai lauk bėdos. Taiklus baudos metimas. 32-21. Vis dar dviženklė šeimininkų persvara. Ojojoj, Lukauskis vagė kamuolį, išbėga vienas į greitą puolimą ir nuo lentos Mindaugas Lukauskis. 32-23. Kokia serija ir minutės pertraukėlė. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. Sugrįžk į universitetą. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Mindaugas Lukauskis antrojo kėlinuko pradžią pasivogė savo šou. Pats asmeniškai atlieka jis dabar spurta, 32-23, žinoma, ironizuoju, visa Jurbarko kario komanda prisideda prie šio sugrįžimo, bet taškus renka kol kas tik Mindaugas Lukauskis antrajame kelinyje. 8 taškai jau jo sąskaitoje ir puikus gynybiniai epizodai taip pat. Gabrielius Čelka su kamuoliu. Kumelis prieš Delininkaitį, klaidinami judesiai, sudėtingas metimas, Kumelis gali pataikyti judesyje tolimą šūvį, bet tikrai sudėtingas metimas ir tikslo jis nepasiekia. Fiksuojama pražanga dabar Karoliui Kokoškai ir nemalonus dabar ženklas
Jurbarko Kario vyriausiam treneriui Povilui Valaičiui, nes Karoliui Kokoškai rašoma trečioji pražanga. Tenka keisti vieną iš savo lyderių, tausoti antrąjį rungtynių daliai. Ir lygioje vietoje Vytautas Šarakauskas toli nuo krepšio stumtelėje dabar Eimantą Žylių. Nereikalinga tikrai pražanga. Bandė šiek tiek spustelėti varžovą Šarakauskas. Kubelis prašo jam atlaisvinti kairėje pusę. Ir vėl kol kas štai kaip palieka laisvą dešiniajame krašte. Stipriojoje kamuolio pusėje varžovai Kajų Leliuko, bet nepataiko jis iš patogios padėties. O čia klaidinama judesi puiku atlieka Lukas Žukauskas ir jo gudrus dvitaškis. Pagazdino jog atakuos krepšį, prašoko varžovas ir tada ramiai Lukas Žukauskas iš po krepšio pasintė kamuolį į tinklelį. Taip agresyviai Mintautas Bulanovas ginasi. Januševičius suranda savo aukštą ūgį ir to dėka dabar stos prie baudų metimo linijos Eimantas Žylius. Jau atrodė buvo užspaustas į kampą titas Januševičius, bet surado perdavimo liniją. Prastumė kamuolį labai nepatogioje padėtyje buvusiam Eimantui Žyliui, bet nepaisant to jis sugebėjo imituoti metimą ir išprovokuoti pražangą. Žylius pataiko pirmąjį baudos metimą, 33-25. Ir 34-25. Sėdasi ant atsarginio suolo Kajus Leliukas. Vietoje jo į aikštę vėl grįžta Augustinas Mikštas. Vėl agresyvus presingas, bet įveikia į Jurbarko Kario komandą. Net keturi Šakių Vyčio VDU žaidėjai buvo varžovo aikštės pusėje ir tiesiog neleido priimti kamuolio jurbarkiškiams. Mintautas Bulanovas veržiasi po krepšiu ir du taškai iš dešiniosios pusės. 34-27. Čia Žylius po krepšiu. Netikslus metimas iš artimos distancijos. Lukauskis skuba į greitą tranziciją. Prašo Šarakausko užtvaros. Šarakauskas turi jėgos pranašumą prie Žylių, bet jo pastangų ir nereikia. Vėl Lukas Žukauskas, vėl du taškai iš po krepšio. 34-29. Eimantas Žylius, 3 taškai, Eimantas Žylius, 8 aukšta ūgio taškas, 37-29, Vytis priekyje, Delininkaitis pasiūlo kontaktą kur kas galingesniam Mikštui, nieko nesibaigė šis epizodas, bet pataiso draugo metimą Jurbarko Kario žaidėjai. Galininkaitis pereina į varžovą aikštės pusę. Bulanovas. Klaidinamų judesių serija. Žukauskas apgauna varžovą, rodydamas, kad perduos kamuolį, o Šarakauskas pats meta, pats atsikovoja. Gražina kamuolį ant perimetro. Lukauskis. Šarakauskas prieš Mikštą, sudėtinga bus veteranui, taip ir yra, žingsniuoja. Šarakauskas ir kamuolys atitenka šeimininkams. Na, jeigu stodavo į dvikovas su Eimantu Žyliumi, turėdavo Šarakauskas, sakykim taip, masės pranašumą, bet su Augustinu Mikštu taip lengvai nepasistumdysi. Gali jis pasiūlyti fiziškumo savo vyresniam oponentui. O be to yra ir kur kas greitesnis Augustinas Mikštas. Dabar
Pražanga polime. Mikštui antroji pražanga. 37-31 ir užsidirba techninę pražangą Augustinas Mikštas. Na, karščiuojasi čia Vyčio VDU aukšta ūgis kvailai. Gauta dabar trečioji pražanga, dvi pražangos iš eilio ir išsiima vėl savei žaidimo pats. Sėdasi ant atsarginių suolelio, nervinas akivaizdžiai Augustinas Mikštas. Na, negaili jam karčių žodžių ir Erikas Kučiauskas. Tikrai bereikalinga dabar pražangų serija, kuri gali pakengti tiek pačiam žaidėjui, tiek komandai. Dėlininkaitis tokių dovanėlių be abejo nedovanos. Pataiko jis baudos metimą, pataikytų turbūt ir dar kokius 9 ar 10. Vienas taikliausių turbūt visų laikų LKL snaiperių. Turbūt ir NKL taip pat. Mintautas Bulanovas. Prieš Gabrielių Čelką, Šarakausko užtvarą. Bulanovui per Žukauską dabar tenka žaisti, bet praranda kamuolį Šarakauskas. Vėlgi nebuvo idealus perdavimas. ...37-32 įpusėjus antrajam kėliniui. Ir Žilius. Su kamuoliu. Deividas Kumelis prieš Dėlininkaitį. Turi vėlgi jėgos pranašumą Kumelis, bet Mindaugas Lukauskis. Gudrusis Lapinas ateina į pagalbą savo komandos draugui ir bendromis pastangomis apsigina Jurbarkas Karys. Bėga į greitą ataką Mintautas Bulanovas. 3-2 vienu momentu turėjo pranašumą svečiai. Na, dabar jau tenka pereiti į pozicinį polimą. Atlieka savo derinį Karys. Šarakauskas antruoju bandymu pataiso metimą. Ir tik 3 taškai jau lieka iš dviženklės Vyčio VDU persvaros. 16 rungtynių minutė. Kumelis vėl braunasi į varžovų gynybos gilumą, atsimeta Kajų Leliukui, pastarasis iš vidutinio nuotolio netikslus. Numuša ten tempą Mindaugas Lukauskis, atsikvėpuoja ir ramiai artinasi varžovų baudos aikštelės link. Šarakauskas padeda savo patyrusiam komandos draugui. Šarakauskas su kamuoliu, Žilius gudriai bando atsitraukti, kad sužingsniuotų. Šarakauskas visą savo kūno masę įsirėmės į jį. Netaiklus dabar Titas Januševičius, nors metė jis laisvas. Ir Gabrielius Čelka, nieko nelaukdama, šveičia tolimą metimą, taip pat netaiklus. Nes kol kas ir sekasi šiek tiek Jurbarko kario ekipai. Šarakauskas, Bulanovas iš toli, per stiprus metimas. O kitas Janušauskas greitajame polime nuo kranto iki kranto. 39-34. Šakių Vytis tolsta vėl nuo Jurbarko kario, bet ar ilgam. Žukauskas, Lukauskis, Bulanovas. Bulanovas prieš Kajų Leliuką. Aukštesnis Kajus Leliukas. Žukausko sudėtingas, tritaškis iš 8 metrų, taiklus per rankas. Žukauskas 39-37, vienu metimu priekyje Šakių Vytis. Deividas Kumelis per trumpas metimas. Na, kartais įsisiautė Deividas Kumelis. Tikrai labai svarbia rolė jis vaidina Šakių komandoje, o čia flauterį paleidžia Titas Janušauskas. Januševičius, atsiprašau. Ir 41-37 minutės pertraukėlė. Seven Bet lažybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas.
jaukiems namams. Dvi minutės ir 12 sekundžių iki antrojo kelinuko pabaigos, 41-37 priekyje šeimininkai, bet Jurbarkas Karys sėkmingai sužaidęs didžiąją antrojo kėlinio dalį, kvėpuoja į nugarą Vyčiui VDU. 19-11 antrąjį kėlinį laimi jurbarkiečiai. Prašo dabar Ignas Davainis, rungtynių arbitras, sugrįžti po minutės pertraukėlės Vyčio VDU krepšininkus. Svečių gretose vėl pasirodo Motiejus Maziliauskas, 42 numeris, jaunasis puolėjas. Ir Bulanovas pradeda savo komandos ataką. Žukauskas laisvame kampe. Dabar lieka vienas Žukauskas, bet nesiryšta verštis pro varžovų gynėją. Ir uždirba pražangą svečiai. Tomas Delininkaitis prie baudų metimo linijos. 41 metų kario snaiperis. Pirmasis metimas tikslus. Šį sezoną Tomas Delininkaitis pagal pelnamus taškus patenka tarp rezultatyviausių Jurbarko komandos žaidėjų. Beveik 13 taškų vidutiniškai renka 7-bet NKL pirmenybėse Tomas Delininkaitis. Bet prašauna antrąjį metimą, kiek netikėta atomazga. Tas Januševičius vos sugraibo nepatogiai komandos draugo perduotą kamuolį ir pats veržiasi iki galo 43-38. Nenusiteikia Šakių krepšininkai pabaigti dar sezono. Delininkaitis per rankas labai sudėtingas ir staigus jo metimas. Ir dar viena greita ataka. Gabrielius Čelka jos maigalyje. Ir pražanga tik stabdo Gabrieliaus Čelkos reidą. Teks pakelti ranką Motiejui Maziliauskui, 19-mečiam polėjui. Gabrielius Čelka, Kauno Žalgirio krepšinio akademijos auklėtinis. Čia dublerio ekipoje jis sėmėsi meistriškumo ir žengė savo pirmosius profesionalaus krepšinio žingsnius. Na, o dabar jau daugelį sezonų Gabrielius rungtyniauja Šakiuose. Labai šoklus, kibus gynyboje, krepšininkas, plastiškas žaidėjas, na, bet gal kartais metimas šlubuoja, kaip ir įrodo dabar Gabrielius Čelka, prašovęs abu baudų metimus, bet čia pat Augustinas Mikšas atsikovoja kamuolį ir dar du taškai iš pokrepšio, 45-38, Tomas Delininkaitis su Juškevičiumi nusimeta kamuolį. Delininkaitis, Žukauskas, nėra koridoriaus prasiveržimui, Delininkaitis Juškevičius turi dabar ūgio pranašumą ir baigėsi atakai skirtas laikas. Na, turbūt jau turėjo pats spręsti šią situaciją Ignas Juškevičius, bet lyg ir išlydo kamuolys šiam aukštą ūgį iš rankų. 46 sekundės iki ilgosios pertraukos. Kitas Januševičius. Jau 9 taškai šio krepšininko sąskaitoje. Vėl laisvas Januševičius ir vėl šūvis taiklus. 3 taškai, 48-38. Jau 2 ženkliai. Vėl Šakių Vyčio VDU persvara. Paskutinė Jurbarko kario ataka antrajame kelinyje. Delininkaitis. Januševičius turi ūgio pranašumą. Žau, Juškevičius išprovokuoja dabar varžovo pražangą. Rokas Mačiulis čia kepštelį varžovui. Per rankas ir bus metami du baudos metimai.
brangi šio nusižengimo kaina. Galėjo galbūt pabandyti apsiginti be pražangų. Rokas Mačiulis, tiesa, šiek tiek, aišku, turbūt jėgos ir ūgio trūksta šiam polėjui, kad atsilaikytų prieš kur kas aukštesnį Jurbarko kario vidurio polėją. Ignas Juškevičius stoja prie baudų metimo linijos. 13 sekundžių iki antrojo kėlinio pabaigos. Nepataiko Ignas Juškevičius. 10 taškų jo sąskaitoje. Šildo dabar delnus Jurbarko kario vidurio polėjas. Pučia šiltą orą, gal tai padės. Suveikia šis ritualas. 48-39 ir 10 sekundžių iki antrojo kėlinio pabaigos. 8. Reidas po krepšiu. Ir skaitomi, už lanką griebė dabar šeimininkų žaidėjai. Tokiu atveju taškai nebūtų skaitomi, nors jie pelnyti ir nebuvo. Taip, būtent šeimininkai dabar pažydė savo atakoje taisyklės, griebdami lanką ir beveik 4 sekundės Jurbarko komandos atsakui. Skuba svečiai, metimo nėra, aidi sirena ir po 2 ketvirčių priekyje šeimininkai 48-39. Puikiai sužaistas antrasis kėlinys Jurbarkui kariai buvo padėjęs šiek tiek priartėti prie Vyčio vadovų, bet ir vėl į kėlinio pabaigą atitrūko šeimininkai. 9 taškų persvara jų kišenėje prieš antrąją rungtynių dalį. Na ir rezultatyviausiai šeimininkų gretose žaidžia Titas Januševičius, pelnęs 12 taškų, Eimanto Žiliaus sąskaitoje 10 taškų. Svečių gretose Ignas Juškevičius 11 taškų, Lukas Žukauskas 7 taškai. Na ir žiūriu dar į statistinį protokolą. Mindaugas Lukauskis svečiams yra įmetęs 8 taškus, o šeimininkų gretose Augustinas Mikštas taip pat 8 taškai. Taigi, tokios tad buvo pirmosios 2 iš 4 šio mačo serijų. Susitiksime po ilgosios pertraukos. Septyni bet lažybos, septyni bet kazino, lošimo automatai, kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria, susitarė su gamta. Seven bet lažybos. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven
7bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Aštuntfinalio top 10 į tavo galvą ima raustis. Dešimta vieta susirena Steponas Žilakauskis. Dueto darbas lakoniškas ir glaustas. Nojus Vaivada ir Matas Mačiauskas. Pasižymintis gera uoslė ir solidžių balansų Vilkaviškyje Joshua Narsas antruoju šansu. Dar vienas duetas energijos įpūtęs Arnas Adomavičius ir Artūras Vilutis. Prie geros gynybos greitas puolimas užsikūręs Čelkos blokas Januševičiaus duris. Matėm jo dėjimą, šį kartą jo gera gynyba, Matas Mačiauskas kamulį pučia kaip trimita. Nors galiausiai jis nesugadino šventės Kretingos, Nedas Raupelis vaikus verčia griebtis už galvos. Į laikrodį pažvelgęs rankovės atsiraitęs per mažiau negu sekundę Modestas Babraitis. Lyga šįmet turės naują čempioną, nes Mantas Ruikis užbaigė Žalgirio sezoną. Pirmam jų mūšį durklas mėgė Mindaugas Stašys, ar veteranai dar vieną stebuklą parašys. Visiems vaizduotė virpina tuščias paskutinis lapas, laukia prieš akis ketvirtfinalio etapas. Septyni bet, lažybos. Septyni bet kazino, lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. Sugrįžk į universitetą. Patalinė, drobė, satinas, mako satinas, premium kokybė, Nostra, tekstilė jūsų namams. 7bet, lažybos. 7bet kazino, lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai.
Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Jo! Nelikant atsarginių suolelio, ant gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. Sugrįžk į universitetą. Patalinė, drobė, satinas, mako satinas, premium kokybė, Nostra, tekstilė jūsų namams. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Jo! Nelikant atsarginių suolelio, ant gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet – lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. 7bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Jo! Nelikant atsarginių suolelio, ant gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Grįžtame į Šakių sporto centrą, kuriame tęsiasi 7bet NKL ketvirtfinalio ketvirtasis susitikimas ir jame po pirmosios rungtynių dalies
48-39 pirmauja šeimininkai. Vytis VDU nenusiteikęs pabaigti sezono šiandien. Serijoje kol kas iki 3 pergalių pirmauja Jurbarkas Karys ir Šakiškiams būtinai reikia laimėti šias rungtynes, jeigu jie nori pratęsti savo sezoną. Jurbarkas Karys turi savo rezervę dar vieną mačą. Jei pavyktų išlyginti serijos rezultatą varžovams, tai lemiamos penktosios šios serijos rungtynės vyktų mieste prie Nemuno. Pirmadienį numatytos lemiamos šios serijos rungtynės. Na, taip pat ir atkaklus ir kiti ketvirtfinalio susitikimai. Vilkaviškio Perlas vakar 84-78 po pratesimo palaužė Marijampolės Sūduvą ir sušvelnino šios serijos rezultatą. Ten 2-1 pirmauja Sūduva ir rytoj bus žaidžiamos jau ketvirtosios serijos rungtynės. Marijampolės Sūduva Mantinga vyks į Vilkaviškį ir ten bandys palaužti galutinai Vilkaviškio Perlą, na, o Perlui šansas išlyginti tos serijos rezultatą. Tuo tarpu kitos dvi poros santykius jau išsiaiškino. Palangos Olimpas, atsiprašau, taip pat dar tęs pasirodymą be abejo, nes Joniškio Delikatesą Olimpas palaužė išvykoje 93-68 ir sekmadienį žais lemiamas serijos rungtynes, ten serijoje lygybė 2-2, Palangoje vyks tas mačas ir NKL favoritai viską dabar turi savo rankose, nors vienu metu jau buvo atsidūrę ant prarajos krašto. Tuo tarpu Kretinga sensacingai nukovė vieną iš 7-bet NKL favoritų, Telšių ekipą, ir 3-0 laimėjusi žengė tiesiai į pusfinalį. Taigi daug dramų ketvirtfinalyje, labai intriguojanti visa serija praktiškai visose porose, netgi Kretinga nokautavusi, galima sakyti, varžovus iš Telšių, taip pat pateikė siurprizą ir tikrai čia galima kalbėti apie didžiulį netikėtumą. Tomas Delininkaitis pradės Jurbarko Kario ataką. Žukauskas su kamoliu. Karolis Kokoška, vos grįžęs ant parketo, iš karto pasižymė 2 taškais. Pirmojo rungtynių dalyje šis vienas iš Jurbarko Kario lyderių susirinko greit 3 pražangas, teko sėstis jam ant atsarginių suolo, bet dabar jo paslaugų labai reikės ir taupytis, jeigu nebus kada. Augustinas Mikštas atsako tolimų šūvių, 51-41. Augustinas Mikštas 22 metų žaidėjas, bet atrodo tikrai kaip pakankamai patyręs NKL krepšininkas, jau turbūt kokį 3. ar 4. gal sezoną rungtyniauja Šakiuose šis perspektyvus žaidėjas. Na, o Tomas Delininkaitis nepataiko iš toli. Kitas Januševičius bando pralaužti Delininkaičio gynybą. Stebekas ir 3 taškai. Januševičius 54-41. Jau 15-asis kito Januševičiaus taškas. Januševičius yra pats rezultatyviausias NKL pirmenybių žaidėjas Vyčio VDU gretose. Greita ataka. Metimas tikrai nebus įskaitytas. Taisyklės pažeistos anksčiau. Tomas Delininkaitis įsirašo 1. pražangą. Ir Gabrielius Čelka su kamoliu. Aukštai pakyla Kokoška. Deividas Kumelis randa koridorių prasiveržimui. 2 taškai su kontaktu. Wow, koks prasiveržimas. Na, paleido į stiprėją pusę Deividą Kumelį varžovai ir šiam to tik ir tereikėjo. 56-41, Žukausko pražanga.
lyg ir buvo vienu metu sutramdę Vyčio VDU gynėja Jurbarko krepšininkai, bet ir vėl vos pajuto žingsnį laisvės ir taip tuoj pat negailestingai nubaudė Deividas Kumelis. Priminsiu pirmųjų rungtynių herojus, išplėšęs tą vienintelę pergalę Vyčiui VDU. Ignas Juškevičius dabar beveik ropomis artėja prie krepšio ir priverčia prasižengti Deividą Kumelį. Antroji Šakių krepšininko pražanga. Karolis Kokoška. Oi, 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 koks blokas. Žilius dviem rankom tiesiog gesina Karolio Kokoškos metimas, paudžia prie lentos. Oi, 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 karšta čia šiandien. Pilnutėlė Šakių sporto centro salė. Netaiklus tolimas metimas. Na, jeigu būtų pataikęs kitas Januševičius, ko gero jau būtų į tokį gilesnį nokdauną pasiuntęs varžovus. Nepasiekė jo metimas tikslo ir kamuolys atitenka svečiams. Ragina nenuleisti rankų savo auklėtinius Povilas Valaitis, Jurbarko kario vyriausiasis treneris. Dar tikrai žaisti laiko labai daug, nors ir atstumas jau 15 taškų. Rekordinė netrukus bus turbūt Vyčio persvara. Karolis Kokoška iš toli 3 taškai. Karolis Kokoška. 56-44. Septintasis Kokoškos taškas. Taiklė rankelė turi šis polėjas. Vidutiniškai po 12,5 taško renka jis ir atsakymas taip pat rezultatyvus. Karolis Kokoška yra daugiausia minučių aikštėje praleidžiantis Jurbarko kario žaidėjas. Pasižymė didžiulę ištvermę šis patyręs krepšininkas. Delininkaitis praranda kamuolį ir dar viena greita ataka. Pats užsibaigė Titas Januševičius šį išpolį ir 60-44 Jurbarkas Karys prašo minutės per traukėlės. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė. Kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Šakių Vytis VDU surengė spurtą trečiojo kėlinio pradžioje ir jau 16 taškų skiria komandas. Rekordinis šeimininkų pranašumas. Šios poros nugalėtojas pusfinalio serijoje kausis su Joniškio Delikateso ir Palangos Olimpo poros laimėtoju. Taip kad nedovanėlė bus šiai porai. Bet Tomas Delininkaitis tokių varžovų nebijo ir bando gražinti į kovą savo ekipą. Augustinas Bikštas nuskrieja ant parketo. Metimas netikslus, bet taisyklės pažeidžia jo oponentas. Mikštas pamažu artėja prie savo įprasto taškų vidurkio. 17 taškų vidutiniškai pelno šis aukšta ūgis. Dabar jo sąskaitoje 13 taškų ir galimybė pelnyti dar du.
Pirmasis metimas taiklus. Taip pat Mikštas yra vienas geriausių kovotojų dėl atšokusių kamuolių. Beveik po 8 kamuolius renkasi jis. Antrasis netaiklus metimas, bet atsikovoja kamuolį Eimantas Žilius ir nepataiko iš toli. 61-46. Lukas Žukauskas. Delininkaitis. Mindaugas Lukauskis. Niekimirkai nuo jo nesitraukia Eimantas Žilius. O Juškevičius priverčia prasižengti Gabrielių Čalką. Grįžta į aikštę Šakių komandos gretose Rokas Mačiulis. Gabrielius Čalka gaus porą atokvėpio minučių. Žukauskas pabandė atlikti taip vadinamą išdurtuką. Lukas Žukauskas metė kamuolį netikėtai varžovams į nugaras, bet pataikė į koją. Ir turės pakartoti šią procedūrą. Delininkaitis bando išsilaisvinti iš varžovų globos. Karolis Kokoška prašo palikti jį vieną prieš Mikštą. Ir labai jau sudėtinga situacija. Dabar Mikštas prieš Kokošką. Ir Mikšto atsakas rezultatyvus. 63-46. Naudojasi vidurio polėjo žaidimo įgūčiais Mikštas. Nugarai į krepšį puikiai sužaidžia jis. Tomas Delininkaitis. Juškevičius aukštai pakilęs dabar žaidinėje kamuolį. Mindaugas Lukauskis iš toli šauna netaikliai, bet Kokoška atkovoja dar vieną kamuolį. Varžovo ataka iš labai toli pataiko Titas Januševičius. 66-46 varžovus jau triuškina Šakių Vytis VDU. Minutės per traukėlę. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. Sugrįžk į universitetą. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Titas Januševičius jau peržengė savo įprastą taškų vidurkį šį sezoną. Vidutiniškai po 17 taškų pelno šis, po 18 taškų pelno šis atakuojantysis gynėjas ir dabar jau 20 taškų jo sąskaitoje. Aidi palaikymo skanduotės Jurbarkui Kariui, čia pat ir triukšmą kelia Šakių komandos gerbėjai. Mintautas Bulanovas grįžta į aikštę svečių sudėtyje. Delininkaitis iš toli taiklus, 49-66 švieslentėje Šakių Vyčio VDU naudai. Vienas iš retų tolimų Jurbarko komandos metimų pasiekė tikslą. Vos 25% tolimų šūvių pataiko Jurbarko ekipa šiose rungtynėse. Na, žinom, kad turi daug snaiperių iš šį komandą. Kol kas rezultatas be abejo turbūt netenkinantis. Mindaugas Lukauskis per du varžovus prasižengia šeimininkai. Na, turi dar parako veteranas, greitas jo pirmas žingsnis ir pražanga fiksuojama Jurbarko komandos naudai.
Devintasis Mindaugo Lukauskio taškas. Na, Mindaugas Lukauskis šį sezoną vidutiniškai renka po 11 taškų bei 12 naudingumo balų. Na, turbūt, bet nieką mažiau jis pasižymė ir kitais naudingais veiksmais. Užtenka paminėti, kad šį sezoną yra perėmęs net 6 kamolius. NKL pirmenybėse viename mače su Šilutės komanda. Na, tikrai fenomenalus rezultatas, žinant, kad Mindaugui Lukauskui 44 metai. Na, ir labai reikalingi jo ir gynybiniai veiksmai. Indėlis komandos gynyba dabar būtent gynyboje sužiba Karys. Lukauskis prieš Žilių. Bulanovas Juškevičiui šis puskabliu nepataiko. Kumelis duoda kamuolį į priekį komandos draugams. Titas Januševičius vėl flauteris ir vėl taiklus. Titas Januševičius 68-51. Na, arba šauna iš perimetro Titas Januševičius, arba prasiveržęs metimu viena ranka, siunčia kamuolius į varžovų krepšį. Leidžia kamuolį iš šoninės linijos svečiai. Niekaip nepavyksta jiems dabar sumažinti atstumo skiriančio nuo Šakių krepšininkų. Januševičiaus sąskaitoje jau 22 taškai per tiek pat jo aikštėje praleistų minučių ir čia pat Januševičius bandė laimę iš toli. Atkovoja kamuolį Gabrielius Čelka, Kumelis iš po krepšio netrukdomas. Laisvą koridorių paliko Jurbarko krepšininkai ir tuo naudojasi Deividas Kumelis. Kokoška, Ulanovas, Kokoška iš už perimetro, 3 taškai. Švelnina rezultatą Jurbarkas Karys. Mikšto atsakymas, 3 taškai ir pražanga, muša į krūtinę kumščiai savo Šakių Vyčio vidurio polėjas ir turės dar vieną galimybę mesti nuo baudų metimo linijos. Na, 19 taškų jau Mikšto sąskaitoje ir štai 20-asis. Klimsta Jurbarko kario puolimas šioje atakoje. Šarakauskas pasirodęs ant parketo taiso komandos draugų metimą. 6-asis Vytauto Šarakausko taškas. Mikštas Gabrielius Čelka grįžęs ant parketo. Kelininkaitis. Mindaugas Lukauskis klaidina Mikštą ir labai aukšta trajektorija paleidžia kamuolį Lukauskis. 74-56, likus pusantros minutės iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Ketvirtą derinį rodo Titas Januševičius, kad ir ką tai reikštų Šakių Vyčio VDU ekipai. Pats švysteli kamuolį Vyčio VDU gynėjas. Atsikovoja kamuolį šeimininkai. Gabrielius Čelka. Ir pagaliau žaidimo įrankis atitenka Jurbarko ekipai. Ir Tomas Delininkaitis prasimeta kamuolį pro nugarą ir priverčia pažeisti taisyklės varžovus. Vyčio VDU gretose pasirodo pirmas įkišiuose rungtynėse Dustinas Morkūnas. Jonavos
LKL klubui priklausantis jaunasis žaidėjas. Dabar Šarakauskas nusimeta kamuolį Lukauskiui. Lukauskis ne iš pačios patogiausios situacijos metė. Ir labai greitas ir rezultatyvus šeimininkų atsakas Augustinas Mikštas. 22 taškas. Mintautas Bulanovas, dar vienas LKL krepšinio ragavęs Jonavoje gynėjas. Jo metimas netikslus. Šarakauskas Delininkaičiui, du klaipėdiečiai. Karolis Kokoška, dar vienas taiklus jo šūvis. 76-59. Ir techninė pražanga dabar baudžiamas Šakių komandos vyriausiasis treneris Erikas Kučiauskas. Tomas Delininkaitis pasinaudoja šį kartą šią varžovų pražangą. 76-60. Rokas Mačiulis gražina kamuolį iš užgalinės linijos, laikys be abejo dabar žaidimo įrankį savo rankose iki trečiojo ketvirčio paskutinių sekundžių. Vyčio vadovų krepšininkai, o čia kovoje dėl, sakykim taip, užtvaros pozicijos Tomui Delininkaičiui rašoma pražanga, gal ir ne pats blogiausias sprendimas. Nes turės dar 12 beveik sekundžių atsakui Jurbarkas Karys. Prie baudų metimo linijos stoja Titas Januševičius. Aišku, taikinys pražangai pasirinktas toli gražu ne pats tinkamiausias. Be abejo, Tomas Delininkaitis čia prasižengti ir nenorėjo. Pirmasis metimas taiklus. Ir antrasis. 78-60. 11 sekundžių. 8. 6. 3. 2. Delininkaitis spėja išmesti, bet netiksliai. 78-60 ir mūsų laukia paskutinis lemiamas ketvirtis. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė. Kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. Sugrįžk į universitetą. Patalinė, drobė, satinas, mako satinas, premium kokybė, Nostra, tekstilė jūsų namams. Septyni bet, lažybos. Septyni bet kazino, lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. ...78-60 ir paskutinis ketvirtis atsistoja dabar savo krepšininkams ploja Jurbarko kario ekipos sirgaliai, bando užvesti sugrįžimui šiose rungtynėse, bet laiko liko jau labai nedaug. Minus 18 taškų ir 10 minučių. Šakių
sporto centre palubėse. Čia kabo legendinių krepšininkų iš šių kraštų kilusių simboliniai plakatai. Dainius Adomaitis, Modestas Paulauskas neseniai atšventęs savo 79-ąjį gimtadienį. Taigi garsėja Šakių, sakykim taip, rajonas žinomais krepšininkais, iš čia kilusiais arba čia įsikūrusiais. Na ir kol kas puikia dovana savo legendoms gali pateikti šiandien Vytis VDU. Ketvirtoji Tomo Delininkaičio pražanga. Nojus Lepskas vėl pasirodęs aikštėje. Metimas iš toli. Smeigia tolimą bombą dabar Šakių krepšininkai. Titas Januševičius. Dar vienas jo tolimas šūvis. 27-asis jau taškas. Ir penktoji pražanga Tomui Delininkaičiui. Atsisveikina su savo sirgaliais kario gynėjas. Baudos metimas taip pat taiklus. 82-60 jau triuškinamas Vyčio VDU pranašumas. Lukauskis per rankas, per trumpas metimas. Greita Šakiškių ataka. Gabrielius Čelka, žemė oras. Ir du taškai. Techninė pražanga. Tuoj pat rodoma Povilui Valaičiui. Pyksta be abejo Jurbarko kario vyriausiasis treneris. Negali tenkinti jo auklėtinių žaidimas. Po dviejų pergalių iš eilės čia atvyko Jurbarko ekipos krepšininkai. Ir šiandien jie visai nepanašus į save. Neturi šansų šios dienos mače. Na, regis suoleliui buvo skirta techninė pražanga, bet esmės tai nekeičia. Vienas baudos metimas. Januševičius netgi dvi techninės iš eilės, viena treneriui, viena atsarginių suoleliui. Labai griežtai vertino šį emocijų pliūpsnį arbitrai. Ir 30-asis Tito Januševičiaus taškas. Na, jeigu įvykiai taip klostysis toliau, manau, kad Jurbarko komanda galės į aikštę leisti savo jaunesnius žaidėjus ir taupyti jėgas lemiamai ir paskutiniai. Akistatai ketvirtfinalio serijoje, pirmadienį savo arenoje. Mintautas Bulanovas, Žukauskas. Bulanovas iš toli, netaiklus, Mačiulis, greita Šakiškio taka, nepavyksta dėjimas Nojui Lepskui, bet čia pat Gabrielius Čelka vagė kamuolį ir pražanga. Mintautas Bulanovas stumia į kūną Gabrielių Čelką, pastarasis prašo nesportinės pražangos. Apeliuoja į tai, kad galėjo susižeisti šioje atakoje. Na, bet stumtelėjimas nebuvo labai stiprus. Netikslus Čelka. Šarakauskas, Žukauskas du pirštus į viršų pakėlės. Šarakauskas pikempop pasirodė, kad derinį žais Karys, bet Kokoška čia įsijungia į šią kombinaciją. Lukauskis išsaugoja kamuolį,
Ir Kokoška iš toli pataiko tolimą bombą Kokoška, bet situacija keičiasi labai menkai. 87-63. 16-asis Karolio Kokoškos taškas ir atsikovoja vėl sviedinį Jurbarkas Karys. Kario gretose, kaip ir anonsavau, pasirodė jauni krepšininkai Vakaris Kasperavičius, 95-asis numeris. Na, meluočiau, kad, jei sakyčiau, kad pažįstu šį žaidėją, nerungtyniaujant Arturui Pelšui ir Aidui Kavaliauskui patyrusiems traumas, tenka kelti nuo suolo jauniausius savo krepšininkus. Jurbarko treneriui 17-metis Vakaris Kasperavičius aikštėje, o dabar minutės pertraukėlė. Seven Bet lažybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Aštuonios minutės mums lieka ketvirtajame kelinyje ir ko gero jau šios dienos rungtynėse. Labai sudėtinga Jurbarko komandai bus grįžti į kovą, na, bet be abejo, laiko dar pakankamai daug. Netokių krepšinio stebuklų esame stebėję. Kas čia žino, gal šį vakarą tapsime vieno iš tokių siurprizų liudininkais. Gabrielius Čelka gražins kamuolį į aikštę. Oi, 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 kaip neapdairiai dabar žaidžia šakių Vyčio krepšininkai. Kitas Januševičius prieš Žukauską. Pažeidžia taisyklės Kario kapitonas. Ketvirtoji jo pražanga. Priminsiu, 5 pražangų limitą jau išnaudojo vienas Jurbarko kario gynėjų, Tomas Delininkaitis. Dar 2 žaisti negali. Na ir tas pasirinkimas ir žaidėjų rotacija siaurėja dabar labai smarkiai Jurbarko komandos treneriams. Vakaris Kasperavičius bando stabdyti Deividą Kumelį. Šis vėlgi turi tiek jėgos, tiek patirties pranašumą. Kitas Januševičius iš kiek, iš 9 metrų pabando laimę. Laikas spaudė Šakių Vyčio ekipą, todėl ir šveitė tokį desperatišką metimą Januševičius. Kasperavičius. Čarakauskas skuba į pagalbą Lukauskiui. Kasperavičius vienas paliekamas jaunasis gynėjas ir nesusitvarko su jauduliu šioje situacijoje, bet Šarakauskas, daugiau nei 2 vyresnis už Kasperavičių, taiso savo jaunojo komandos draugo klaidą. Kitas Januševičius toliau šaudo iš vidutinio nuotolio. 89-61. Pabandė perimti kamuolį Šakiškiai. Rizikavo ir ar rizika pasiteisino? Panašu, kad ne. Vis dėlto kamuolys paliekamas Jurbarko kario rankose. Įsitikinę, kad lietė vis dėlto kamuolį Jurbarkiškiai Šakių Vyčio komandos treneriai. Bet arbitrai savo sprendimo nekeičia. Karolis Kokoška. Iš toli Karolis Kokoška. 89-71. Žaisti laiko dar pakankamai daug. Gabrielius Čelka
Pabandė surasti įkirtusi po krepšiu Eimantą Žilių. Lukas Žukauskas ir kieta dabar pražanga. Titas Januševičius žaidė į kamuolį. Ko gero išvengs nesportinės pražangos. Januševičiui tai yra trečioji pražanga. O prašo dviejų baudos metimų Jurbarkiškiai, teikdami, jog tai buvo bandymas mesti į krepšį. Arbitrai tai traktavo kaip paprasta žaidybinė pražanga. Lukas Žukauskas tos pačius du taškus susirenka vidutinio nuotolio metimu. 10 taškų, atsiprašau, jau 12 taškų Luko Žukausko kraityje. Kumelis nardo po krepšiu. Tikiam popas nepavyksta. Augustinas Mikštas buvo atsidūręs ant tritaškio linijos. Karolis Kokoška ir dar vienas Karolio Kokoškos tolimas metimas. 22-asis šio polio taškas ir minutės per traukėlį Šakių arenoje. 7bet lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Karolio Kokoškos tritaškių šou. Vėl pakelia ant kojų Jurbarko kario sirgalius. Nežinia, ar pakels lemiamam šturmui kario krepšininkus. Du iš eilės tolimi Kokoškos šūviai, 22 taškai jau šio polėjo sąskaitoje ir 13 taškų skiria komandas. 5,5 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos Gabrielius Čalka. Prieš Mindaugą Lukauskį nusimeta kamuolį Kumeliui, na vėlgi paliko laisvą perimetro dabar Kumelį varžovai. Bet prašovė šis gynėjas ir tai čia pat pažeidė taisyklės Deividas Kumelis. Lukas Žukauskas suka pirštą virš galvos. Ką reiškia šis gestas? Ogi nieko, jis pats švysteli tolimą metimą. Mindaugas Lukauskis, 44 metų. Aikštelės generolas atsikovoja kamuolį, bet išleidžia kamuolį užribį. Tiesa, atitenka jis svečiams. Lieka sviedinys kario rankose. Lukauskis prieš Čelką, Šarakauskas užsijėmęs gerą poziciją po krepšiu, bet nematydamas krepšio dabar bandė pasiūsti kamuolį į tinklą. Pražanga Šakių komandai. Ketvirtoji pražanga Eimantui Žiliui. Kokoška, Šarakauskas prieš Mikštą. Dviejų galiūnų akistata ir ją laimi Šarakauskas. Pražanga. Neužteko kontakto Šarakauskui, net ir po arbitrų švilpuko. Dar bandė jis pristatyti kamuolį į tinklą. Šarakauskas pelnęs 8 taškus. 9-ojo taip ir neįmeta. 8 atkovoti kamuoliai šio 42 metų veterano kraityje. Dar vienas metimas, šį kartą skrodžia tinklelį Šarakauskas. Deividas Kumelis. Jaunasis Kasperavičius bando iš
toli pasitikti Kumelį ir išmuša kamuolį. Kasperavičius 3 prieš 2 greita ataka. Lukauskai numestas kamuolys. Karolis Kokoška iš 8,5 metro. Trečiasis šansas Jurbarkiškiams. 2 kamuolis puolime šioje atakoje nusigraibė Jurbarkas Karys. Labai svarbi statistinė eilutė, kurioje Jurbarkas Karys įtikinamai pirmauja 40-31 pagal atkovotus kamuolius svečių naudai. Šarakauskas. Aukštai pakilė Šarakauskas pats. Dabar juda krepšio link su kamuoliu. Kokoškos metimas per trumpas. Mindaugas Lukauskas. Kaip gudriai dabar patikojo varžovo Mindaugas Lukauskis. Deividas Kumelis iš visų jėgų skubėjo prie šio snaiperio. Ir Mindaugas Lukauskis palaukė, kol Kumelis jį įsirieš. Ir tik tada imitavo metimą. 2 baudos metimai. O Kumeliui jau 4-oji pražanga įrašyta statistinėje jo eilutėje. Na, nesiseka Mindaugui šiandien. Nors žiūrint į jo efektyvumo balus 22 jau balai jo sąskaita. 11-asis Lukauskio taškas. Kitas Januševičius. Jo reidas dabar užsibaigė prarastų kamuolių. Laisvas ant perimetro Kasperavičius. Na, vaikiška klaida. Jaudinasi be abejo jaunuolis. 17 metų šiam vaikinui. Bando jis padėti komandai, kuo tik gali pateisinti trenerių pasitikėjimą. Na, nesiryšta atakuoti iš tritaškio linijos ir sužingsniuoja lygioje vietoje dabar Vakaris Kasperavičius. Nieko baisaus, reikia tęsti kovą. Deividas Kumelis kruopščiai rengia savo išpuolį. Žilius iš toli, netaiklus aukšta ūgis. Šarakauskas geležinėmis žnyplėmis dabar sugriebė sviedinį, niekam jo netiduos. Lukas Žukauskas su Šarakausku 2 prieš 2 pučia. Šarakausko metimą Gabrielius Čelka. 3,5 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Minus 11 Jurbarko kario atžvilgių ir plus 11 Vyčio VDU sąskaitoje. Kasperavičius vėl laisvas ant perimetro. Na, reikia atsikratyti turbūt kamuolio Vakariui. Karolis Kokoška nusimeta kamuolį. Labai sudėtinga situacija. Klimsta ataka ir desperatiškas Lukauskio metimas. Tikslo nepasiekia. O čia pat pažeidžia taisyklės svečiai. Ir jau 5-oji pražanga komandinė. Taip pat ir 5-oji asmeninė pražanga Lukui Žukauskui. Turi palikti aikštę Jurbarko kario kapitonas. Jį keičia Mintautas Bulanovas. O kitas Januševičius prie baudų metimo linijos. Na, Titui Januševičiui turbūt galima tik pavydėti rankos taiklumo. Šį sezoną ne kartą jis buvo perkopęs 30 taškų ribą. Bet svarbiausia yra pasirodyti visų gražumų lemiamose rungtynėse, kokios Vyčiui vadovų yra šiandieninis mačas. Negali jie pralaimėti ir daro viską, kad taip neįvyktų. Aidi dabar dūdų orkestras Šakių sporto centre. Svečių sirgaliai bando nupūsti Januševičiaus baudos metimą. Vienas į kitai pavyko, bet antrasis tikslą pasiekė. 90-78 ir beveik 3 minutės iki pabaigos. Kokoška baudžia varžovus už aplaidžią gynybą. Erikas Kučiauskas dabar mojuoja rankomis ir prašo minutės pertraukėlės.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė. Kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Karolis Kokoška ką tik pataikė savo jau 7-ąjį tritaškį iš 10 ir Jurbarkas Karys sumažino šeimininkų pranašumą iki vienženklio. Na kągi, paskutinės minutės, kaip ir įprasta šioje poroje, bus karštos ir audringos. Beveik kaip ir šeimose kartais būna karšti ir audringi santykiai, net ir darniuose. O dabar Titas Januševičius, 35-asis jo taškas ir vėl dviženklis Vyčio VDU pranašumas. Mindaugas Lukauskis, Šarakauskas atsimeta kamuolį Mintautui Bulanovui, šio šūvis pataiko Mintautas Bulanovas, ilgai šaudęs pro šalį. Jurbarko kario gynėjas, tada, kada labiausiai reikia, smeigia tritaškį. 92-84. Kumelis. Mačiulis. Žilius, netikslus jo metimas, atsikovoja kamuolį jurbarkiečiai. Motiejus Maziliauskas vėl grįžo į aikštę. Ai, nepavyko Mindaugui Lukauskui dabar įkišti kamuolio po krepšiu. Ir Kumelis ramiai kontroliuoja žaidimo ritmą. O sprokti jis gali bet kurią akimirką. Klaidinamų judesių serija prieš Karolį Kokošką. Nusimeta kamuolį Kumelis. Gabrielius Čelka labai aukšta trajektorija. Nepatogus jo metimas. 92-84 vis dar švies lentėje. Pusantros minutės, jau mažiau. Bulanovas atidžiai prieš jį gynasi Šakių krepšininkai. Iš toli atakuoja jaunasis Maziliauskas, nepataiko jis ir kova dėl kamuolio. 44 metų Mindaugas Lukauskis aplenkė du jaunesnius savo oponentus, o Mintautas Bulanovas antras šūvis iš eilės. 92-87 jau beveik alsuoja į nugarą. Vyčiui vadovų Jurbarko kario krepšininkai. Kitas Januševičius prašo jį palikti vieną prieš Mintautą Bulanovą. Ir nu, labai drąsus prasiveržimas, kietas kontaktas išprovokuoja vis dėlto pražangą Kitas Januševičius. Tos prie baudų metimo linijos Kitas Januševičius. 1,90 m, 22 metų atakuojantysis gynėjas. Ir abu baudos metimus prameta Kitas Januševičius. Tokiu momentu. Ohoho. Na, dreba rankos net labiausiai patyrusiems krepšininkams, tik ne Mintautui Bulanovui. 8-asis iš eilės jo taškas ir vos 3 taškeliai lieka švieslentėje. Pusę minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos Vytis VDU su kamoliu. Deividas Kumelis dar 10 sekundžių lieka jų atakai. Kumelis į koją pataiko Mindaugui Lukauskiui ir tai ir nėra pats geriausias dalykas dabar besiginančiai komandai, nes 14 sekundžių atakai vėl suteikiama šeimininkams ir savo atsakui
vos 5 su trupučiu sekundės turės svečiai. Na, ką nutars dabar Jurbarkas Karys, ar verta prasižengti ir tikėtis pramestų baudos metimų, ar vis dėlto bandyti gintis ir tikėtis, kad iš žaidimo nepataikys varžovai, bet tada bus labai mažai laiko likę atsakui. Gabrielius Čelka. Jam patikėta įmesti kamuolį iš už šoninės linijos. Kumelis kerta krepšio link. Net nežiūri krepšį Deividas Kumelis, bet išprovokuoja jis pražangą. Na, čia galėjo pabandyti apsiginti Motiejus Maziliauskas. Aišku, jaunam krepšininkui sudėtinga sustabdyti vieną iš varžovų lyderių. 17 sekundžių ir 40 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Kumelis pataiko pirmąjį baudos metimą ir prašo minutės pertraukėlės, kuri bus po šio baudos metimo. Povilas Valaitis, Deividas Kumelis, antrasis jo metimas taip pat taiklus, 94-89 ir Jurbarko Kario minutės pertraukėlė. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. Sugrįžk į universitetą. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Dramatiška atomazga mūsų laukia Šakių sporto centre. Šeimininkai priekyje 94-89, 17 sekundžių lieka švieslentėje ir 5 taškų pranašumą. Mėgins dabar kuo greičiau nubraukti Jurbarkas Karys. Mintautas Bulanovas išmeta kamuolį iš už šoninės linijos ir ko gero seks greitas metimas, kad užtektų dar vieną ataką jurbarkiečiams laiko. Mindaugas Lukauskis per rankas, nepataiko Mindaugas Lukauskis ir atiduoda kamuolį šeimininkams. Arbitrai matė jie šią situaciją iš arti. Na ir ko gero tai jau bus viskas šiame mače. Spaudžia dabar, labai gerai spaudžia šeimininkus svečiai, bet įveikia šį spaudimą Vytis VDU. Aidi rungtynių pabaigas kelbinti sirena ir Vytis VDU triumfuoja 94-89. Vytis VDU lygina serijos rezultatą, ketvirtfinalyje lygybė 2-2 ir ši serija keliasi į Jurbarką pirmadienį. Paskutiniosios lemiamos 5-osios rungtynės, kuriuose ir paaiškės pusfinalio kelialapio likimas. Na, šiose rungtynėse spindėjo šeimininkų gretose Titas Januševičius, 35 taškai jo sąskaitoje ir 37 naudingumo balai. Tiesa, ir daug metimų atliko šis snaiperis. Augustinas Mikštas, 22 taškai. Deividas Kumelis 13 taškų ir Eimantas Žilius 10 taškų. Svečių gretose Karolis Kokoška 25 taškai ir 7 tritaškiai iš 10. Lukas Žukauskas 12 taškų ir Tomas Delininkaitis, Ignas Juškevičius bei Mindaugas Lukauskis po 10 taškų. Tikrai atkaklios rungtynės, atrodė, kad jų likimas bus nulemtas gana anksti. Šakių komanda susikrovė triuškinamą pranašumą antroje rungtynių dalyje, bet sugebėjo grįžti į kovą Jurbarkas Karys.
Pademonstravo savo kovingą charakterį svečiai nuo Nemuno kraštų ir vis dėlto Vytis VDU galiausiai išplėšė pergalę. Taigi susitiksime artimiausiose 7bet NKL lygos transliacijose, kurių artimiausia vyks jau rytoj. Vilkaviškio Perlas priims Marijampolės Sūduvą Mantingą. Poryt Palangos Olimpas žaidžia lemiamą mačą su Joniškio Delikatesu. Na, o šioje serijoje Jurbarkas Karys pirmadienį laukia svečiuose Šakių Vyčio VDU. Aš, komentatorius Zigmas Jurevičius, dėkoju jums už dėmesį ir sakau iki kitų susitikimų. Bet lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Aštuntfinalio top 10 į tavo galvą ima raustis. Dešimta vieta susirena Steponas Žilakauskis. Dueto darbas lakoniškas ir glaustas. Nojus Vaivada ir Matas Mačiauskas. Pasižymintis gera uoslė ir solidžių balansų Vilkaviškyje Joshua Narsas antruoju šansu. Dar vienas duetas energijos įpūtęs Arnas Adomavičius ir Artūras Vilutis. Prie geros gynybos greitas puolimas užsikūręs Čelkos blokas Januševičiaus duris.
matėm jo dėjimą, šį kartą jo gerą gynybą. Matas Mačijauskas kamulį pučia kaip trimitą. Nors galiausiai jis nesugadino šventės Kretingos, Nedas Raupelis vaikus verčia griebtis už galvos. Į laikrodį pažvelgęs rankovės atsiraitęs per mažiau negu sekundę Modestas Babraitis. Lyga šįmet turės naują čempioną, nes Mantas Ruikis užbaigė Žalgirio sezoną. Pirmam jų mūšį durklas mėgė Mindaugas Stašys, ar veteranai dar vieną stebuklą parašys? Visiems vaizduotė virpina tuščias paskutinis lapas, laukia prieš akis ketvirtfinalio etapas. Septyni bet lažybos, septyni bet kazino, lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. Sugrįžk į universitetą. 7bet lošybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Patalinė, drobė, satinas, mako satinas, premium kokybė. Nostra, tekstilė jūsų namams. Septyni bet lošybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Nelikant atsarginių suolelio, ant gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta.